Тюркю. Микрорайона с урбанистыми с пейзажи, зоны, но этих бетона с ангстивая свита, жлони с дырба дарба вся. Тикмаша звернюка, свина слегла на мося. Сулалки прогол с колдорбя, мама и тети, сыщ вертуя, спаси МСА на аукшта буретя. Я нунеша и камбари, прияш ведерди по статуи, с наудою сита врога, как йо некс не мато. Из секцию с паями, с луку теннису ракете. Можом куите, мушли поезд на табуретя, си с мажом рынку темпер. Ракете брауко ир не реки, ем другу не реки, эй ты лаука издынуя саво дына, саво скурибо, стой дыной проникста, метафизинес рибос, издынуя опять эй гай смат про ланга, как идея вас дукрите дубасина су шланга. Кримины йо не гали, гиданты по балю, стрюк смотрящим балу, пагал рифте раскаля, йо кема стоит джунгля, скури саво тысяч лес, или сыра, то смаглю скури, супранта яс. Йо дына съемы ради часа, скингла су шмуви, жучу си сейна дая, как контроля не шуви, издынуя рис йо чекат йо клоуса миллионы, ир гербей, но йо абса как котену валериона. Dainininkas prie kurio gerbėjai limpa taburėtė jam yra jo karjeros olimpas. Bet skambutis į duris iš darbo grįžta tėtis ir vėl žemyn galva krenta jis nuo taburėtės. Jis mokėsi mokykloj, bet ne per geriausiai. Dvindu metai mokykloj buvo patys sunkiausiai. Mėgstamiausia pamoka jam buvo kūno kultūra. Iš treningų pasiūlo savo sceninį kostiumą. Ir dabar atėjo laikas atvers visas kortas. Jūs supratote teisingai, tas Mauglis esu aš. Aš scenos chuliganas apsitorčinęs truputį. Ir dėl to kuriu dainas pagal durų skambutį. Ir vienintelis dalykas, kuris užkisa mane, kad visas mano daina žmonės supranta tik Kaune. Aš galiu surinkt dabar po Kauno Žalgirio areną ir galiu ten padaryti koncertą atsigieną. Klaipėdai surinkęs pilną vasaros estradą, demonstruoju ten didžiausią super lazerių paradą. O Vilniuje koncertų nedarysiu visiškai, nes arenas Vilniuje valdo tik banditai ir vagiai. Aš pats beveik vagys ir kaip iš kokios nagius aš nufirinau dainą iš Mamontovo Andriaus. Nufirinčiau ir dar tam tikrai nereik pretekstų, bet yra viena bėda, jo dainuose daug teksto. Pas mane teksto nedaug, jis turi šaukti iš patrankos žodžių, turi būt kiek pirštų ant rezoto ar rankos. Daug dainuoju apie orą ir jum kilo idėja, kad tikriausiai dainų žodžius rašo Naglis Šulija. Bet tai nėra teisybė, aš pats rašau dainas, tik prodiuseris ištaiso man gramatinės klaidas. Ir gaunasi vėl naujas super mega turbo hitas, kurį marozai garsus ir taip mėgsta klausytis. Aš neturiu balso, nepataikau į toną, aš mėgstu į žiūrovus paleisti mikrofoną. Aš labai mėgstu mušti, bet su sąlyga viena, kad prieš mane kovoti turi kiekvienas mergina. Ir jeigu mum besimušant į visą laiką gulėtų, tada tikrai turėčiau šansų ją nugalėti. Ir tėvai ir draugai tai žiūri tai. Vieną kartą man sakydavo, ne juokais, kol tu tapsi žvaigžde pasaulinio dydžio. Mum jau 100 metų ir mes liksim paralyžių.